Sveiki. Aš norėčiau išreikšti savo solidarumą su merginomis, kurios dabar turi problemų su teisės saugos organais dėl to, kad ne, tai išniekino Lietuvos himną. Ir kas galėjo pamanyti, kad Lietuvoje pakeisti žodį vyras, žodžiu moteris yra mirtina nuodėmė. Aš manau, kad Lietuva virsta, ir dėl to man labai gaila, tokia mažų piktų ir pavydžių nykštukų šalimi. Ir jos himnas, manau, dabar turėtų būti toks. Nykštukų daina. Nykštuva, nykštinė nykščių, nu nykštukų nemė. Ikšt per nykštės navo nykščiai, ne nykštybė škena. Negul nykštelaičiai šnykšta, šniaukšt nykštiem šnykštybės. Negul niukščia nykštuminos, irgi nykštelybėj. Negul nykščių nykštuvoj, nykštumos į nykštą. Ir nykšta, pranykšta, nus nykšnius te nykšti. Negul neikšlė nykštuvos, nykšla nykščių nykštuose. Nykštantos nykštumos, nykštybė te nykšti.